Penktadienio naktį debesys daug kur sklaidysis, dangus giedrės, trumpai palis tik vietomis. Didesnė tikimybė vakariniuose rajonuose. Dieną šalies orus lems žemesnio slėgio laukas. Dangumi plauks tai tankesni, tai retesni debesys, protarpiais palepins ir saulės spinduliai. Per daugelį rajonų slinks trumpi lietus, kai kur pagrumos perkūnija, nerims pietvakarių vakarų vėjas. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje termometrai rodys 11, Kaune 12, Klaipėdoje bus 16 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 19, Klaipėdoje 18 laipsnių šilumos.